Moterys su didesniais užpakaliais A variantas. Daugiau uždirba B variantas. Geriau dainuoja C variantas, susilaukia protingesnių vaikų. Well. Well. Next question. Gerai, vyrai, žaidžiam. Ne. Tomai, Vitalijai, jau pradedam. Dėmesio, vyrukai, trys klausimai. Nesnauskit, patys žinot. Prasnausit vieną akimirką ir žiūrėkit, jau po antro klausimo galim būti išsiaiškinę, kas čia laimėjo. Paurikit raidį marškinėlius. Pirmas klausimas. Apie tai kalbėjom kažkada nepatikrintose faktuose. Tai yra priežastis, dėl kurios 5% vyrų paliko savo moterį. Ir štai tos trys priežastys, viena iš jų yra teisinga. A variantas – norėjo išvengti dovanos pirkimo Valentino dienos proga. B variantas – susirado jaunesnė meilužė. C variantas – vyrų mama, tų vyrų mama, tiesiog nepritarė šiai draugystei. Vitalijus. Tomas, pirmas buvo. Tomas, jo, ta raidė buvo pirma, tikrai. Fotofinišas. Aš kažkodėl galvoju, kad galėtų būti variantas A, bet pasiliksiu prie varianto C. O Vitalijau, na, tu ką pasakytum? Ai, aš pasirinksiu B. Mhm. Tai Tomas, tu sakai, kad Tomai sakai, kad C variantas. Vyrų mama nepritarė šiai draugystei. Būna ir tai. Ne, neteisingai. Vitalijau, neteisingai. 5% dėl jaunesnės paliktų labai mažai būti. Aš vis dar laukiu. Ai, dar laukia, ne? Kuris Tomas. Tomas, taip, Tomai, taip, Tomai. Tai lieka A. Taip, Tomai, norėjo 5%, nu, tai iš esmės nelabai daug, nes aš galvoju, kad truputėlį daugiau vyrų palieka savo moterį dėl meilužės. Aš irgi manau, o čia dėl dovanos. Jeigu jau išyra santykiai, tai ta priežastis, ko gero, dažnai, labai dėl. Dažna. O čia 5% jo, pradėjo stresuoti, o tokie ir vyrai šiaip jau. Valentino dienos proga. Nu, tokie ir vyrai. O kur dar gimtadienį, kur dar kalėdos, kur dar moters diena, kur šiaip dovanos kasdien? Elena, aš jau pritildysiu tave taip. Išjungsiu. Nes gazdini vyrus, gazdini vyrus. Gerai, vyrukai, Tomai, Vitalijau, vienas taškas Tomo sąskaitoje. 2013 metais atlikto tyrimo metu paaiškėjo, kad šie vyrai, ir vėl apie vyrus, nesijaučia saugus dėl savo finansų. Kurie vyrai? A variantas, kurie dėvi sportinę avalinę, B variantas, kurie jaučia silpnybę didelėms krūtims, ir C variantas nešioja daug aksesuarų. Vitalijus. Vitalijus, taip. Nu, tai čia būnė A variantas. A variantas, dėvi sportinę avalinę. Nu, plius minus, sakykime. Prašome mokslininkę pagrįsti savo išvadas. Nu, šiaip gal negrįsiu, bet taip įsivaizduoju, gal bandu būti tokie, kaip sakant, laisvi, taip toliau panašiai, bet tokie nesijaučia, nu, kažką, nu, žodžiu. Supratavimas okay. Neblogas, taip, taip. Geras, geras. Tomai, ką tu pasakytum? Taip. Turbūt būsiu prie C, nes kažkaip apie krūtinę įtartinai skamba. Nešioja daug aksesuarų, dėvi sportinę avalynę, jums labiau, ne, įtikinamai atrodo, nei tos krūtys didelės. Labiau įtikinamai, taip. Vitalijau, kadangi tu pirmas čia sakėjai savo atsakymą. Tomai, kadangi tu antras sakėjai savo atsakymą. Ba, Vitalijus. Vitalijus B sako. Nu, taigi žiūrėkit, taigi čia nepatikrinti čia faktai. Ne, ne, čia labai teisingai. Jeigu mes filosofuojam, tai žiūrėkit, aš berašydamas suradę šitą šiandieną klausimą, pagalvojau taip. Didelė krūtis, tai yra, nu, su mama asocijuojasi, ar ne? Nu, su maistu, saugumas, jo, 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 jo. Ir, žinai, nu, tai va, vyručiai. Sauliaus sampratavimai. Tiesa, tiesa. Ačiū jums, vyrai, gerai šnekat, draugai, Facebook'į draugus pakviesiu. Tai palauk, Vitalijus, Tomas, vienas. Nu va, faina, kad dabar jau prieinam ir prie kitų kūno dalių. Trečias klausimas. Moterys su didesniais užpakaliais, irgi mokslininkai taip tyrinėjo ir nepatikrintose faktuose apie tai kalbėjom. Moterys su didesniais užpakaliais A variantas. Daugiau uždirba B variantas. Geriau dainuoja C variantas, susilaukia protingesnių vaikų. Vitalijus. Vitalijus. Tomas. Daugiau uždirba. Tebūnie B variantas. Okay. Geriau nu, prašom vėl pagrįsti variantų man pateikti. Man atrodo, aš pas jumis girdėjau šitą visus faktus, bet netiminu, kuris ir buvo apie dainavimą. Kažkodėl nežinau, užstrigu. Tebūnie. Nes gražu, dabar tas mūsų dainavimas pagrįstas vėlgi tais pačiais
tom pačiom krūtinėm ir tai pačias užpakalį. Tik mažuma dainuoja, kurie išėjo į sceną tikrai galėtų padainuoti. Geriau garsas sklinda. Na, dainuoja. Taip, geriau. Vitalijų dabar net ne krūtinę dainuoja, o užpakalių dainuoja, ar ne? Taip, okay. Nu, dainuoja tom kūno dalim ypač. Tomai, aš suprantu, kad tu ten truputėlį užsnaudėjai apie tą užpakalį. Aš užsnaudžiau, taip, užsnaudžiau, bet jeigu nepaėjo tą tuos kartus su A, na, taip. Nepaėjo su C, tai šį kartą prie B. Tu sakai, kad, palauk, tai irgi B rinkėsi kaip ir Vitalijus. Ne. Oi, ne. Kažkas aš pakartosiu, A daugiau uždirba, B geriau dainuoja, C susilaukia protingesnių vaikų. Čia būnė A. Daugiau uždirba. Gerai, Vitalijau, tu pirmas atsakinėjai. Tomai, tu antras atsakinėjai. Ta prasme, jis... Vitalijus. Tomai, Vitalijus pirmas riktelėjo. Vitalijau, koks čia galėtų būti atsakymas? Tai tas, tai ten dėl vaikų tu. Susilaukia protingesnių vaikų. Ir čia yra teisingas atsakymas. Žinot, kodėl? Wow. Mokslininkai sako, kodėl? Kad apskritai vyrukai, visiems čia dabar į Lietuvos vyrus kreipiuosi, moterys, kurios turi didesnį riebalinį sluoksnį ir aplink pilvą ir ant užpakalio, išnešiojimo metu, na, kaip pasakyti, turtingesnė ta mityba kūdikio taip, būna. Taip, taip, taip. Ir čia tikrai tiesa. Tai va, to riebaliuko daugiau yra ir maistas yra pilnavertiškesnis kūdikiai. Ir, nu, čia iš to ir išplaukia išvada, kad tie protingesni vaikai gimsta su didesnėm rūrom panom.